Audrius Bačiulis. Algis Robinauskas. Sveiki, gerbimi patronai. Sveiki. Dar vienas mūsų epizodas. Šiandien, sekmadienį 15 dieną, dauguma turbūt žiūrit jau pirmadienį, nesvarbu, kada jūs žiūrit, kada jūs klausot, tai nėra televizija ir tas yra gerai. Temas matote ir pradėsim nuo pirmos temos, kuri vadinasi Landsbergio Gabrielius, sūnus neina į kariuomenę. Aš ne kitaip sakyčiau, čia jauskų anūkas į kariuomenę neina. Gerai. Jok, aš, tu galbūt juoksis ar tau nepatiks, bet aš tikrai siūlau naudoti terminą nebe Landsbergis, kalbant apie dabartinį partijos pirmininką, bet čia jauskų žentas. Nes visi įsivaizdavo, kad renka partijos pirmininkų Landsbergio anūką, jūs rinko čia jauskų žentą. Ir ko tu tai pagrysi? Ir pagrysi kad jį valdo čia jauskai? Bent jau šiauskai, tiek akivaizdžiai nusprendė, kad vaikas važiuos mokytis į Ameriką matematikos, jo, o net įstarnauti Lietuvos kariuomenę. Žiūrėk, yra, aš specialiai sekiau šitą istoriją nuo balandžio mėnesio pačios pradžios, nes kovo 31, jeigu neklystu, vyriausiam Gabrieliaus Landsbergio sūnui sukako 18 metų, netrukus jisai baigė mokyklą, na ir buvo įdomu pažiūrėti, kaip... patriotiškiausios partijos pirmininko sūnus žiūrės į patriotinę pareigą tarnauti Lietuvai, Lietuvos kariuomenėje. Na, tuo metu kaip tik išėjo interviu žurnale Žmonės su juo, kur... Su Gabrieliu. Ne, aš turiu galvoju ne Gabrieliu, bet Gabrieliaus vyriausiai sūnų Augustą, kuris, sakau, žurnale Žmonės davė su juo interviu paėmė, jisai papasakojo apie savo patriotizmą, ten kovo 11 numeriai buvo skirta. Na ir pačioj pabaigoj pasakė, kad na, visa jo tenai šeima humanitarai, jisai pats planuoja rudenį važiuoti studijuoti matematiką. Galvoju, oho, o kaip tarnyba Lietuvos kariuomeniai? Na, žinai, o čia yra tas niuansas, kad yra daug partijų, kurių pirmininkų vaikai turi teisę netarnauti Lietuvos kariuomeniai. Kokiu būdu? Nu, politinė prasme. Pavyzdžiui, jeigu neįstarnauti, tarkim, kokio nors Palucko ar tenai kitų socdemų vaikai, kuriem dabar sukanka 18 metų, tarkim, šiemet ar pernai sukako ar kitais metais sukaks, skandalo iš to nebus, kadangi socialdemokratų partija buvo ta partija, kuri panaikino Lietuvoje privalomą iššaukimą. Jeigu jeigu netarnavo, tarkim, šito Gentvilo vaikai, jeigu netarnaus Šimašiaus vaikai, jeigu netarnaus Masiulio vaikai, irgi skandalo nebus, kadangi tai liberalai buvo kategoriškai prieš šauktinių kariuomenę ir visą laiką buvo prieš ją. Čia, kai sakoma, čia problemų nebus. Nebus problemų, suprantinėsiu kokiais tenai Mazuronis čia, kuriai partijai priklauso dabar. Dabar darbo? Nu, tiek to. Nes Mazuronio sūnus irgi aiškino, jog tarnauti reikia šaukti bedarbius ir nusikaltelius. Čia pas Mazuronis, taip sakė. Žinai, kad tai sakė Mazuronis, atsimenu, ar tai sakė jisai asmeniškai, ar tai sakė jo sūnus. Tavo straipsnį veidė Mazuronis. Jo. Nu, tai aš žinau šitą dalyką, bet čia aš įrašiau prieš 4 metus, ne viską tiksliai atsimenu. Bet yra viena partija Lietuvoje, kuri nuo pat pradžių agitavo ir spaudė už tai, kad būtų sugražintas visuotinis karinis šaukimas. Yra Tėvynės sąjunga, brūkšnelis Lietuvos krikščionis demokratų. Labai gera buvusi krašto apsaugos ministrė Rasa Juknevičienė, buvo variklis už viso šito dalyko, ir netgi tada, kai jie nebebuvo valdžioje, tačiau jis pasinaudodama savo ypatingai santykiais ir su kariuomenė, ir su tuometinė prezidentė Grybauskaitė, Rasa Juknevičienė padarė labai daug, kad šaukimas, nepaisant viso tuometinio ministro Olioko pasipriešinimo, būtų atkurtas. Kaip ir visa Tėvynė sąjunga agitavo už šaukimą. Tai yra visuotinis šaukimas Lietuvos kariuomenė yra vienas iš tų kertinių piliorių, ant kurių Tėvynė sąjunga stato visą savo politiką. Ir mes dabar matome, kad Tėvynės sąjungos pirmininko sūnus tarnauti į Lietuvos kariuomenę šį rudenį nenuėjo. Jisai išvažiavo studijuoti, jeigu aš teisingai supratau, jisai išvažiavo studijuoti į Kaliforniją. Tai tiesa, galiu klysti, kadangi tiesiog Austėja Landsbergienė įdėjo rugsėjo pačioj pradžioj, ten 3-4 dieną į savo Facebook'o juostą nuotrauką, kur visai šeiminomis fotografavosi prie tokio hipių spalvom išdašyto autobusiuko Kalifornijoje, berods San Francisco, nors galiu klysti, galbūt tai yra Los Angeles irgi, ten panašus tiltai yra.
Austėja Landsbergienė prieš pusantro mėnesio, kai ten kažkur jos draugė paklausė, supranti, nu ten tiesiog pasakė, kad tikimės, kad sūnus vyriausiasis liks Lietuvoje ir bus pavyzdys, kad čia studijų kokybė yra aukšta. Austėja Landsbergienė atsakė, Gitana, aš taip pat tikiuosi, kad baigęs mokslus kurs Lietuvoje, o kur ir kaip bus, parodys ateitis. Na, o mokytis keliaus ten, kur iš tiesų aukšta studijų kokybė ir kiekvienas jaunas žmogus turi studijuoti ten, kur geriausiai gali. Ir širdutė. Tai yra, buvo nuspręsta šeimoje, kad Augustas važiuoja studijuoti ten, kur geriausiai gali. Matematika, ar tai yra, tikrai nėra Lietuva, o ar sugrįš, ar ne, gyvenimas parodys. Tai nėra blogai. Tai, taip, tai nėra blogai, bet kam kitam išskyrus Landsbergio anūkui ir Landsbergio sūnui. Bet labai paprastai, kad tėvinės sąjungos pirmininko sūnus negali... Turime Landsbergio pronukiui. Landsbergio pronukiui, ar čia... Pronukis. Tiesingai, pronukis išeina, jo. Landsbergio pronukiui netarnauti Lietuvos kariuomenėje negalima. Klausyk, aš padaug... Įstatymo jis nepažeidžia, įstatymas leidžia. Žiūrėk, o iki kiek tas šaukimas vyksta? Gal jis, jeigu nepateko į sąrašus? Žiūrėk, sąrašo jisai privalo būti automatiškai. Nes sąrašai yra visiems, tiesiog jisai pasinaudojo išlygą įstatymę, kuris leidžia studentam atidėti šaukimą. Mhm. Tai gal jisai tarnauti po to? Nu, tikrai, kodėl, manai, čia šypsis, jau kodėl ne? Nežinau, kadangi aš atsiminu, ką senai rašinėdavo savo Facebook'e Austėja Landsbergienė, apie tai, kad berniukus negalima mokyti žaisti visokiais kariniais žaisliukais, žaisliniais ginklais, nes jie tenai negeri užaugs. Čia buvo taip, seniai rašė tokius dalykus, atsiminu, skaičiau ir stebėjau. Čia oboliai ir apelsinai, čia nėra tas. Ne, tai žiūrėk, jeigu jisai nenuėjo tarnauti dabar, iškart po mokyklos, kada pats geriausias laikas ir tiesą sakant, tai jis netgi tėvui būtų padėjęs, kadangi kitais metais rinkimai. Mhm. Ir faktas, kad sūnus tarnavo Lietuvos kariuomenėje, iš tikrųjų Gabrieliui Landsbergiui tikrai padėtų rinkimuose. Mhm. O dabar jis taip pastarnaus jų oponentam, kurie aš nebejoju ištraukti šitą kortą. Mhm. Aš negalim prisiminti, tarkim, ambasadoriaus Ušacko sūnų, kuris tėvui planuojant tapti kandidatų į prezidentus, nors irgi buvo jau ir suaugęs vyras ir pasimokęs, savo noriu nuėjo tarnauti į Klaipėdos dragūnų batalioną, sėkmingai atitarnavo, padarė gerą reklamą, aišku, tėvui galbūt iš to neprisidėjo supranti pliusų, nes jisai galiausiai netapo kandidatų. Bet jeigu jisai būtų ėjęs į rinkimus, tikrai... Jis kandidatų tavo, bet jis nusiėmė po to ir nedalyvavo. Nu, tai taip, bet jeigu jisai būtų, tarkim, jau dalyvavęs pačios rinkimus, tai būtų didžiulis pliusas. Tik tai, kad jo situacija paties buvo. Ne, tai čia, bet sakau, mes nekalbam tik kaip išėjo, bet pas Ušackas supratimas, kad jeigu tu nori tapti valstybės lyderiu, nuo Tėvynės sąjungos, nuo patriotiškos partijos, tavo sūnus privalo atitarnauti. Aš nežinau, ar tėvas pasakė, ar tu sūnus susiprato, čia jau galiausiai tai skirtumo nėra. Bet tas susipratimas įvyko. Ši čia supranti, nei tėvas pasakė, nei sūnus susiprato. Žinai, yra paprastas reikalas, nu, tarnavimas kariuomenėje, dažnai tarnavimas karininkais netgi, yra visame pasaulyje suprantama kaip elito pareiga. Landsbergių šeima tai yra viena iš nedaugio Lietuvos aristokratiškų šeimų, turint galvoj ir jos senumą, ir jos visos giminės nuopelnus Lietuvai. Ir kada šitos sūnos, šitos šeimos šiuo metu, kai sakoma, ne jauniausiai, bet tokia vyriausiai iš jauniausių atžalų, kuriai ateina laikas tarnauti, to nedaro, tai yra, iš esmės yra pripažinimas, kad ta šeimina tiesiog netinka valdymui. Jie jau išsigimė. Tai čia Čijauskaitės. Taip, dėl to sakau, kad tai Čijauskaitės sūnus tarnauti neina. Būtų Landsbergio sūnus eitų tarnauti. Gal paskambinam Gabrieliui ir pasakom, kad jis negerai daro? Klausyk, na, o tu manai, jisai pas to dėl ko nesupranta, juk jisai, kada jisai, kad ten net į Šaulių sąjungoje įstojęs buvo, tu matai, kad nors jį su Šaulių sąjungos uniforma pratybose, kad nuotraukų būtų įdėta. Aš mačiau, nuotrauką jisai nuotraukoje taikėsi į objektyvą, kas jo. Labai netiška. Čia, kai buvo supranti rinkimų kampaniją, jeigu neklystu, čia dar partijos rinkimų kampanija, kai buvo, ir jam reikėjo parodyti, kad kietas vyrukas taps partijos pirmininku, tai taip nusifilmavo, supranti, šaudykloje, su koltu, supranti, bach, tai pačiu, supranti, tuo būdu, žinai, kur kiekvienas, kuris ginklą naudoja ir turi, skart pamatė, supranti, nu, davė vaikui žaisliuką. Nors ten tikras buvo. Mm.
Nes matos, niekas gyvenime supranti, nes taikysi objektyvą. Kas žino, kas yra ginklai? Būtent. Tai vat, žinai, nu viskas, kai sako, man išvažiavo, žinai, velniop šeimyną. Supranti. Supranti. Išsienam šitą ar dar palosi? Aš ne čia ilgai galėčiau luoti, supranti. Bet kokia prasmė. Klausyk, žinai, tvarkoju galiu. Na, gerai. Kadangi vis tiek žmonės mums moka pinigus. Ne, mūsų klausytojai mėgsta visokius kariškus dalykus. Tai štai, tarkim, imt Britų karališkąją šeimą. Taip. Jie ne šiaip tarnauja kariuomenė. Jie dalyvauja kovos veiksmuose. Falklandus? Ne, žiūrėk, visur. Žiūrėk, dabartinės karalinės tėvas, kada buvo pirmasis pasaulinis karas ir jis buvo princas, jis labai normaliai savo gvardijos prieš akyje ėjo į vakarų frontą. O kur tu mėsmalė buvo tokia, kad dievė neduok. Dabartinė karalienė, kadangi moteris kaip ir netarnauja, aš nei fronte, bet jinai karo metu dirbo moterų pagalbinėje tarnyboje, supranti, ir lakstė po Londoną sunkvežimu, tenai kažką vežiojo, kažką gelbėjo, tarp, jinai realiai pagal išgalės tarnavo. Taip. Moterų pagalbinis korpusas ir princesė tarnauja. Paskui buvo tvarkoje Folklandų karas, dabartinių princų dėdė, princas Andrew, jisai buvo sraigtasparnio pilotas ir jisai ne šiaip ten skraidė nuo laivo iki laivo, jisai dirbo raketų gaudyklę. Nes tuo metu Britų ekspedicinis junginys turėjo daug nuostolių nuo raketų egzose, kurias leisdavo Argentinos pilotai. Ir buvo sugalvota tokia dalyka, kad prie laivo pakibdavo du sraigtasparniai, nosis į nosį. Ir jie vaizduodavo radarų. Tašką radarę. Jo, analogišką laivui. Dabar vėlgi buvo karas Afganistane, abudu princai tarnavo. Vienas pirmiausia dirbo artilerijos užvedėjų, Čaharis buvo. Tada žiniasklaida ten pranešė žinę, supranti, teko skubėjo evakuoti. Bet, Čaharis yra jaunesnis? Jaunesnis. Tik jis apačioje, kopilotas buvo visą laiką. Taip, palauk, tai čia Viljamas apačių skraidė. Ne, jaunesnis broliukas, ryžesnis apačio kopilotas. Tai čia paskui... Viljamas Afganistane nebuvo. Nesvartė, tai čia, tai Harišė jau antras turas buvo, kaip jisai apačių ėjo. O Viljamas, supranti, buvo šiaip sraigtasparnių pilotas, jisai dirbo gelbėjimo sraigtasparnį. Gelbėjimo sraigtasparnis, kuris dirba per visokas audras ir vėjus ir blogą orą, gelbsti žmonės pakrantėje. Tai yra rizika žūti tam sraigtasparnyje šiaip jau gelbėjimo yra didesnė, negu skaitant tą pačią virš Afganistano. Ko gero, taip. Nes virš Afganistano, supranti, tai nei stingerių, nei strela, du, supranti, dabartiniai talibai neturi. Nu, tenai iš 50 kalibro kulkosvaidžių, apačiai tam pakankamai šarvuoti, kad jie būtų nepaimti. Vertikalo, ne? Jo, plus jie dirba, supranti, per didžiulį atstumą, kadangi ir patranka ten per kelis kilometrų šaudo, supranti, raketos to labiau. O kai Viljamas kabo audroje, supranti, virš laivos kestančio, žinai, tenai rizika tikrai didesnė. Viljamas virš kestančio laivo, kur čia? Bet jisai galėjo kaboti. Jisai dirbo gelbėjimus skadriliai. Afganistane? Nie, Anglijoje. Gerai, atsiprašau, jo. Jisai buvo, yra tos gelbėjimo sraigtasparnio skadrilės, kurios dirba per audrą. Britanijoje jisai tavo... Jo, Kaus gardas. Gerai. Okay. Tai yra, jie visi realiai atitarnavo, patirdami pavojų savo, supranti. Ir tai yra sena Britų tradicija dar nuo normanų užkariavimo laikų, kad į karą, supranti, eina aristokratai ir, kaip būdavo sakoma, degeneratai. Tai, sakykime, taip, žemutiniai visuomenės sluoksniai, kurie daugiau neturi kuo užsiimti, kaip tik parduoti savo gebėjimą šaudyti iš lanko, badyti ietimi ar vėlesniais atvejais šaudyti iš šautuvų. Tačiau visą laiką šitie žmonės žinojo, kad visi jų karininkai iki pat pirmo pasaulinio karo vidurio, tai yra aristokratija. Pradedant princais ir baigiant paprastais, būtent kilmingų šeimų vaikais, kurie tam yra jų karininkai. Tai savo ruoštų reiškia, kad kiekvienas Britų paprastas kareivis pasisamdęs eilinių į Britų kariuomenę, jisai žinojo, kad jo nepasiūs bukai mirti, nes jo priekyje, jo būrio priekyje, jo kovos priekyje, jo pulko priekyje eis aristokratos. Aristokratai savo vaikų į mirtį nesiunčia šiaip savo.
Ar tai yra tokia, sakim, taip, ta, vat, būtent visuomenės susitarimas, supranti? Plačiai tu žodžiu prasme, kad aristokratas savo riziką, savo krauju, nusiperka teisę valdyti. Tavo straipsis veidė labai iškalbingas, aš manau, mes dedam nuorodą į jį, prašymę šito klipo. Okay? Jo, gerai. Surasi ten. Aš ten parašiau, ten aišku, jis... Žinai, kas yra pikščiausia apie tai, kad tarnyba Lietuvos kariuomenė turi suteikti tam tikras privilegijas, kalbama dar nuo kokių 98-99 metų. Atsiminu, buvo toks krašto viceministras Jonas Gečas, kuris netgi buvo parengęs pataisas įstatymą. Jos labai sėkmingai Brazausko buvo nukilintos, kadangi visi šitą sovietinį nomenklatūrą neįsivaizdavo, kad gali jų vaikai į kariuomenę. Vat kai atsiminu, kai buvo tie verktiniai parengti tas projektas šitos. Ja. Taigi vienas šitą nusifotografavus, taigi Brazausko nukas. Ja. Jo. Ar nukės vyras, iš jo dabar pasusipainiojo. Bet vėl žodžiu, nu, Brazausko, sakoma, mano šeimos narys. O Brazauskai tai irgi galima sakyti, bent jau buvo, supranti, aristokratiška giminėlė. Dabar irgi jis įgybė pilnai. Nu, baigiai. Oi, čia aš galėčiau ilgai, bet baigiam. Gerai.